Nothing smart to say. Same game like before 2 days. Again, defensively very bad. Again, no fouls. I don't understand how we play semifinals game without any fouls. And like I said, nothing smart. Rita deserved that win. We were even close to them at that moment. We will try to give our best on Sunday. Treneris sako, nieko protingo nepasakysim. Vėl tos pačios rungtynės kaip prieš 2 dienas. Nesupranta treneris, kaip galima šiais pusvinai nedaryti pražangų. Rytas nusipelnė šios pergalės, sako, mes net nebuvome arti ir sekmanį pabandysim atiduoti viską, ką galime. Nu, karštos rungtynės, mes tokių tikėjomės. Žinojom, kad Lietkabelis šiandien ant mūsų norės užgriūt. Ir galiu pasakyti, kad pirmoji rungtynių pusėje tą padarė, jie gyveno iš mūsų klaidų ir tas mums labai skaudėjo ir rezultato prasme, ir pasitikėjimo prasme, nes realiai jie iš 39 taškų susimetė 16 iš mūsų klaidų, kas yra nedovanotina tokiam etape ir mes turim iš tų klaidų pasimokyti. Ką mes iš karto parodėm mūsų reakciją po didžiosios pertraukos. Mes biški geriau saugojom kamuolį ir to pasekoje šiek tiek nubėgom ir tas leido mums tvirčiau jaustis ir kontroliuoti rungtynes.